Arnai, nuoširdžiausi sveikinimai pelnant auksinio laušiuko apdovanojimą. Kaip jautiesi, kokios nuotaikos? Jaučiuosi labai puikiai, tikrai netikėtai sulaukiu šito apdovanojimo. Net nesitikėjau, žinojau, kad pretenduoju, bet kažkaip nebuvau tuo tikras, kad galiu laimėti. Bet vis tiek jautiesi vertas bent nominacijos? Bent nominacijos tai tikrai jaučiuosi vertas ir esu patenkintas, kad laimėjau. Gavai apdovanojimą už pilietinės iniciatyvas Raseinių krašte. Tai gal pristatyk būtent ką darai? Oi, daug buvo visko, jeigu taip skaičiuojant, bet ką čia organizatoriai pabrėžė, tai buvo už filmo kūrimą apie Raseinių kraštą ir už protmūšio apie Raseinius organizavimą. Tai atitiek, kiek supratau, neketini sustoti ir taip pat neketini apleisti gimtojo miestą? Nu, kol kas neketinu, kažkaip sukasi mintis, gal biškį dabar šiek tiek ilsiuosi, net jeigu taip galima pavadinti, o paskiau gal kokią idėją toliau vis išgeneruosiu po truputį ir žiūrėsiu, kaip seksis toliau. O ką manai apie savo oponentus? Oponentai net negalima vadinti jų oponentais, mes veikiame tam pačiam krašte. Tikrai nesam priešai, kiekvieną susiemam savo veiklą, savotiškai jinai skirtinga, netgi vieni į vieną orientuoti, kiti į kitą. Ir reikia tik džiaugtis, kad tokių oponentų būtų kuo daugiau ir čia būtų tik nuo to visiems geriau. Jo, tai auksinis lūšiukas pirmi metai tokie, kaip pasirado tokie apdovanojami jaunimui, tai yra kaip jau antrieji apdovanojami, taip pat buvo vieni prieš gerą mėnesį. Ar jaunimui pakankamas dėmesys mūsų krašte tavo manim? Jau dabar, antri metai berods, kai aš dar buvau jaunimo reikalų taryboj, padarėme pirmą renginį, kuris buvo jaunimo reikalų tarybos organizuotas pagerbti jaunuolius. Jau dabar vat, antri metai iš eilės organizuoja jaunimo reikalų tarybą, dabar savivaldybė jau kaip kita institucija, tai jau pakankamai dėmesio jau galima didžiuotis tuo, kad esame neužmiršti, matomi ir paviešinami tai, ką darome ir nusipelnami kažką gauti už tai. Šie apdovanojimai taip pat kaip ir kovo 11-osios progas surengti, na ir kovo 11-oje, ar ne? Ką pati ši diena reiškia tau? Oi, kovo 11-oji daug reiškia, vis dėlto 24 metai, kai Lietuvos nepriklausomybė, bet kur ta, aš gimiau nepriklausomai Lietuvoj, stengiuos gyventi taip, kaip turėtų būti, kaip turėtų gyventi laisvas žmogus nepriklausomai Lietuvoj, reikštis, judinti kitus, kurie yra užsisėdėję šiek tiek. Pati tą šventę, tai man, aš save laikau vis dėlto valstybės patriotu, tai man ta šventė labai reikšminga ir aš ją visą laiką stengiuos paminėti. Jums, mėlyjei, Raseinių rajono savivaldybės atminimo dovanos. Nugalėtojų. Paskelbti nugalėtoją kviečiu Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktorių Joną Kurlavičių. Labą dieną visiems. Pirmiausia, tai sveikinu su valstybės atkūrimo diena. Visiems linkiu geros nuotaikos, gražiai praleisti šią šventę. Na ir žinoma, labai jaudinuosi prieš pasižiūrėdamas į šitą lapelį. Ir turiu jums garbę pranešti, kad apdovanojimas auksinis lūšiukas skiriamas Arnui Zmitrai.
Taigi, vadovaudamasis Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 20 straipsnio 4 dalimi, Raseinių rajono savivaldybės tarybos 2014 m. vasario 27 dienos sprendimu dėl Raseinių rajono savivaldybės teikiamo apdovanojimų nuostatų patvirtinimo patvirtintų nuostatų 2014 m. vasario 28 dienos mero potvarkių sudarytos komisijos sprendimu apdovanoju auksinio lūšiuko apdovanojimo Arną Zmitrą už pilietinės iniciatyvas ir pilietinės kultūros puoselėjimą Raseinių krašte. Savivaldybės meras Algimantas Mėlynis. Net nežinau, kalbos nesiruošiau, bet žinau vieną, kad šiandien išgirdęs tokią naujieną, kad viešai bibliotekai buvo suteiktas Marcelijaus Martinaičio vardas, tai noriu kartu su tuo pasidžiaugti ir pasveikinti visą bendruomenę bibliotekos, be kurios, ko gero, šitie visi mano išvardinti nuopelnai nebūtų įgyvendinti. Taigi, prašau pasidžiaugti ir paploti bibliotekai, kurie man labai padeda. Dar norėčiau pasakyti, kad jau 24 metai, kai Lietuva atkūrė nepriklausomybę, aš jau gimiau nepriklausomai Lietuvoje. Tai taip netgi simboliška, kad Lietuva atkūrė savo nepriklausomybę ir gavo laisvę. Kas yra laisvė, ko gero, nei vienas iš čia esantis negalėtų atsakyti, nes ji taip, pasak Nijolės Oželytės, užgula pečius ir tu nežinai, kur ją dėti. Tai šiuo atveju aš tą laisvę šiek tiek pažabojau ir perteikiau savo šituose nuopelnose, darydamas rajone gerą, kad bent kiek įprasminčiau ir suprasčiau pats, kas yra laisvė, kas yra nepriklausomybė. Taigi ačiū visiems labai. Sveikinu su šia švente. Nu, dabar kviečiu bendrai nuotraukai.